iš tikrųjų per 20 metų tikrai padaryta pakankamai daug ir investicijos yra labai reikšmingos. Be jų, ko gero, mes tikrai būtumėm visiškai kitur. Aišku, Kauno kolegija, kaip viena iš stipresnių kolegijų, jinai labai tikslingai panaudoja lėšas ir visų pirma, tai pastato, modernaus pastato ir miestelio atnaujinimas kaip tokio, nes be šitų investicijų, be galimybės pritraukti ES lėšas, tai labai sunku būtų tai padaryti tiek pačiai kolegijai, tiek iš valstybės biudžeto lėšų. Tai struktūrinė fondai tikrai labai stipriai padėjo kolegijai, modernizuojant visų pirma pastatą ir po to atitinkamai nukreipiant lėšas ir į mokymo procesą ir ypatingai įrangos labai tikslinis investavimas. Iš tikrųjų, tą mes man teko ir vizituot pačiam, matyti, bio mokslo, sakykime, srity įranga labai tikslingai suinvestuota. Tai tiesiog džiaugiamės, kad investicijos yra labai tikslingos, jos iš principo reikšmingos ir pasiliks ko gero ilgam, nes laikotarpis nesibaigė ties 20 metų ir kolegija galės tęsti toliau ir vykdyti savo programas. ES investicijos į Kauno kolegijos veiklos vystymą iš tikrųjų buvo labai reikšmingos per pastaruosius kelis dešimtmečius. Ir reikėtų paminėti ir tai, kad didžiulės investicijos sukūrė didžiulę vertę kolegijai ne tik infrastruktūros aspektu, tai yra suformuojant, sukuriant tokį gražų ir funkcionalų studijų pastatą su didžiulė biblioteka, studijų erdvės, bet ir kuriant iš tikrųjų vertę per tam tikrus minkštuosius projektus, kurie buvo, na, kaip investicija, tobulinant Kauno kolegijos veiklos valdymą, didinant jo efektyvumą, kuriant Kauno kolegijos vidinę kokybės užtikrinimo sistemą. Na ir be abejonės tai buvo didžiulės investicijos į žmonės, dėstytojų kompetencijų tobulinimas, kitų darbuotojų kompetencijų tobulinimas vadybė. Aspektu. Iš tikrųjų, visos tos investicijos, kurios reikšmingai prisidėjo prie kolegijos veiklos vystymo kokybinę prasme, yra didžiulis indėlis į kolegijos kaip Europos taikomųjų mokslų universiteto kūrimą ateities perspektyvoje. Kauno kolegija nuo pat ES investicijų pradžios Lietuvoje aktyviai įsitraukė į ES lėšų pritraukimo procesą. Per 20 metų iš tiesų nuveikta tikrai nemažai. Įgyvendinome 39 ES struktūrinių fondų finansuojamus projektus. Pritraukėme daugiau nei 14 milijonų ES lėšų.